blogiausias filmas, kurį tu gali pasižiūrėti, tai po tavo mirties, kai sėdės visi tavo pažįstami ir rodys tavo tikrąjį tave ekrane. Pirma dalis – gimstame. Antra dalis – būname susitaikėliais arba klausinėtojais. Trečia dalis – mirštame. Bandymai suprasti žmogų yra laida skirta nenuoromoms, abejotojams, smalsautojams. Nes toks jau tas keistas padaras vardu žmogus. Jam amžinai kažkas neaišku. Ši laida vadinasi Bandymai suprasti žmogų, šis epizodas vadinasi Žmogus ir vienuma. Tiems, kas nori žinoti, kas ką veikia laidoje. Dėl visko kaltas Tomas Ramanauskas, garsas ir muzika Kristupas Jasiulionis, laidos idėjos bendraautorė Ūla Kotryna Tulevičiūtė. Jei to žinoti nenorėjote, nepergyvenkite, po valandos jūs nieko apie tai neprisiminsite. Labas žmogau. Ar tau lengva susikaupti? Man sekasi tragiškai. Būtum matęs, kaip rašiausi šiai laidai. Pradedu rašyti teksto epizodui sakinį, tada perklausau pražiopsotą 9-ojo dešimtmečio elektronikos dainą, perskaitau keletą šlamžinių apie nieką, kad pakeistų mano gyvenimą, patikrinu kokį nors socialinį tinklą, kuriame be abejo visi spjaudo vienas kitam į burną, arba afišuoja kojas dešrelės atostogose. Pažiūriu, kas naujo NBA, įsitikinu, kad nieko naujo. Tada mane pagauna interneto paieškos siurblys, šokinėjo per įvairiausius norus sužinoti, kol mane supykina. Nainu į virtuvę su muštinio, skanus, grįžtų įmaumodamas, o sakinys vis dar priekaištingai laukia baigties. Trinkteliu sau, taigi darai radio laidą, čia tarp maloniausių įmanomų užsiėmimų, na iškart po maisto fotografavimo. Ir tokiu atveju skubiai ieškau ką apkaltinti. Randu greitai. Dėl mano nedarbingumo kaltas visas pasaulis. Tas gyvatė lenda prie manęs įvairiais pavidalais, priekaištauja knygomis, meilikauja oru, gundo nesibaigiančiu internetu, visokius laiškelius siuntinėja nuo žmonių, kurie tikrai galėtų palaukti. Net drįsta paskambinti. Man aišku malonu, kad pasaulis turi reikalų į mane. Bet per ilgai dirbau su komunikacija ir reklama, kad nesuprasčiau, jog labiausiai įdomina mano dėmesys. Dėmesį kompanijos gali parduoti, o mano pasyvumas niekam nenaudingas. Man tada suskausta sielos kepenis ir užsimanau nuo visko atsitverti brutualią sieną. Gyvenimas atrodo, visuomet nori sutilpti į mažesnės patalpas, nei numatyta, ir reikia kažką su to skubiai daryti. Ir kai viskas va taip sukyla, tada galvoju apie vienumą. Galiu kirčiuoti kaip noriu. Ji vienuma, jis vienumas ir vis tiek nepabėgti nuo jo esmės. Vienumas yra mano noras nurimti, pabėgti ar atsiskirti. Sužinojimu, kad vėliau galiu apsiskelbti kaip pailsėjas, atsigavęs, sugrįžęs į save ir triumfoliai pareiti pa žmonės ir reikalus. Pabūti ir vėl pabėgti. Sakau vienumas, bet jokių būdų nesakau vienatvė. Vienatvė yra kitokia, netraukianti būsena, dažniausiai visai nesavanorė, su dideliu kontakto ilgesiu ir jo neįmanomumu, sunkumu ar traumomis. Čia kaip būti gotikinio roko fanu ir nežinoti, kad tokių kaip tu yra ir daugiau. Ir dar kiek. Vienumas, jei paimtume pincetus ir priartintume mikroskopus, visai kitas gyvūnas. Jis ne tik žino, kiek daug gotojo aplink yra, bet yra senamiesčio The Cure fan klubo prezidentas, kuris kartais uždaro savo kabineto duris, nes nori pabūti ramiai ir pagalvoti, kaip aplenkti Talino The Cure fanus. Oi, testai. Matau vienumą kaip sveiką įkvėpimą būtiną proto guvumui. Norėdamas suprasti žmogų, turiu suprasti, kodėl vienumas toks įtartinas visuomenėje. Be tyrimų neturi tik nujaučių. Arba galiu tiesiog pasakyti, kad britų mokslininkai sako, kad lietuviai per mažai būna vieni. Menka naujiena, kad pasaulį matome tokį, kokį norime matyti, plokščią ar apvalų, tamsų ar vaiskų, susimokysi mūsų trypti, o gal nėščią galimybėmis. Tad man atrodo, kad vienumas nuvertintas. Tai nereiškia, kad nemanau, jog viena askitos kelia pasirinkos yra savimilos, gal net egoistai, keistuoliai, nepritapėliai ar nenusisekėliai. Gali būti. Bet pažiūrėkite į save, kartais gyvenime ištrokštančius to aš, savęs. Esu tikras, vienas pirmiausiai nori būti, nes tai yra triukšmo slopintuvas, viso pasaulio reikalų į tave užtvanka. Tiek suprantu. Bet aš tik vienas, o žmonių, kurių požiūrį man daro įspūdį, yra daug. Todėl nusprendžiau juos pakalbinti. Išgirsti jų, tik jų nuomonės. Tiesa ir faktai šiais klausimais man absoliučiai neįdomus. Man rūpi subjektyvumas, nes galvoju, kad tik labai asmeniškose nuomonėse, patyrimuose galime rasti aidus to, kas mus gali paveikti. Kiek kartų girdėjome autorius tarsi kuriančius savo, o sulaukiančius masiško pasisekimo, nes tai surezonavo su miniomis. Universalios tiesos per daug plastikinės ir kvepia parduotuve, kurioje gali nusipirti iš anksto paruoštą atvirutę. Sveikatos, laimės ir pinigų. Svarbiausia – mylėti,
Būk savimi, išeik iš savo saugumo zonos ir taip toliau, ir taip toliau. Ir taip toliau, ir taip banaliau. Paskaitykite balsu, būtent balsu, netyliai Rupi Kaur, tą poeziją gėdą darančią akivaizdumo pseudo poetą ir pajausti svetimą gėdą. Banalybės, jei jas rašai, po kelis žodžius į eilutę gali skambėti kaip nušvitimai. Žinau, kad tikrai atsakymai yra painūs, sudėtingi, abejojantis. O gal visai tikėtina banalus kaip tos atvirutės, kaip Rupi Kaur eilutės. Bet noriu tai atrasti pats. Tad išprašiau savo mėgstamųjų laiko ir ėmiau klausinėti. Prašiau kalbėti nuo savęs, svarstyti, nežinoti. Ir štai ką sužinojau. Teatro kritikė Jūratė Visockaitė. Tą jau supratau seniai ir man to labai reikia. Ir manau, kad dauguma žmonių be reikalo neišbando taip savęs. Galbūt dėl to, kad čia iš vaikystės ateina, iš tėvų, kad daug kas turi dėja menką vertiškumo kompleksą. Ir vienuma tą kompleksą išryškina. Aš pati esu savipakankama, nors toks žodis kažkoks keistas, jisai yra gal, nežinau, bet jis turbūt mane tėvai vaikystėje gyrė ir aš esu savipakankama. Žinoma, aš suprantu, kad šita savybė gali būti ir dorybė, ir yda, bet iš jos, aš manau, išauga daugiau dalykų negu iš menkavertiškumo, daugiau gerų dalykų. Būti vienam, tai reiškia bręsti, tai reiškia būti opozicijoj, netgi taip sakyčiau. Aš labai nemėgstu būti kartu su visais. Tai irgi yra galbūt ir yda, ir pliusas, ir minusas. Man tiesiog, vat, daugėjant milijardams žemėje, didėjant žiniasklaidos įtakai, mass medijai, man norisi ir iš savo draugų aš to laukiu, nepasidavimo bendrai tėkmiai. Visur. Ir čia dar vat atsimenu, kad buvom tokioj bendrai kompanijai su dėstytoje Keršyte ir jinai irgi tą pasakė. Klausėm, ko savo palinkėtumėt maždaug. Ir jis sako, nepasiduoti, būti prieš, būti opozicijoj. Ir galvoju, o kaip faina ir aš. Gal tai iš mano profesijos išeina labai galimai. Bet žinokit dabar, man atrodo, tai yra tiesiog vienas pirmiausių homo sapiens užduočių, kurias jis turi savo pastatyti. Ir tam, kad mąstyti savarankiškai, savo galvą, reikia vienumos. Pasigaunu mintį apie tai, kad buvimas su savimi yra buvimas opozicijoje. Bet juk tikrai, neturėtume matuotis pagal kitus, kad ir kaip sunku. Dauguma minė mėgsta čiupti ir temti paskui. Ar tu irgi taip galvoji kaip mes? Taip, šiepia dantis jie. Ir jei tik opozicija baugina, sutinki. Išduodi save. Tai ypač sunku vaikystėje, paauglystėje, kolegystėje, kai atstumimas gali būti žudantis. Nebūtina nepritarti iš principo, dirbtinai kuriant savo asmenybę kaip nuolatinę priešginą. Ne visiems juk lemta gimti gombrovičiais, didžiaisiais provokatoriais, kurie tave gali įtikinti, kad medis mėlynas ir vos patikėsi, išjuoktų tavo kvailybę. Tačiau būtina visada pasitikslinti su savimi, mąstyti ir tada žiūrėti kitus. Aplinka griaudė, kad Avataras, Titanikas ar Kalifornijos svajos, labiau žinomas kaip La La Land, puikūs kino spektakliai, o tu guščiai pečiais, man tai visai ne. Bet papasakokite, ką jūs ten išvelgėte. Vienumas duoda galimybę susivokti, surasti savus atsakymus, apmąstyti prieš gaunant kitų atsakymus. Skaičiau be tokią sąvoką kaip autobiografinis aš. Štai jį ir gali toje vienumoje aptikti ir formuoti, ir tokiu būdu išpildyti teisę į savoje opoziciją kitiems. Filosofas Kristupas Sabolius. Kai tave kuria kažkas tokiu mastu, kokiu tu tarsi norėtum, kad tave kurtų. Ir tam reikia ir sąmoningumo, ir patirties, kad pastebėtum. Nes jeigu tu paleidi vadžias, ar ne, tai tampi visiškai išdraskytas, neurotiškas individas, kurį bombarduoja tūkstančiai įtakų ir tos įtakos yra nesuvaldytas. Ir ypač tai šiuolaikiniam pasauliu, kuris gviešiasi žmonių proto, kai mes kalbame apie viešąją erdvę, kurioje yra labai daug technologinių inputų mūsų struktūruojančių, tai yra labai labai svarbu. Ar ne? Ir iš esmės iš mūsų tas dėmesys ir laikas yra nuolat vagiamas ir mėginama
perimti šitą kontrolę. Tai vat tas kontrolės, kas mane kuria, nes mus vis tiek kažkas kurs, ne, mums reikia įsileisti įtaką. Tai ta įtakos higiena, kuri jūs kuria ir savo ruoštų kūrybiškas atsakas, tai vat tas ciklinis santykis, joje reikalinga vienatvė. Tai yra tam, kaip tam tikras sugebėjimas pažvelgti į šitą procesą, reflektuotai, atsitraukti jį, ar ne. Nes mes visiškai vieni negalim būti, nes jeigu visiškai deprivacija mus patalpintų, tai be jokios abejonės išprotėtume ir tam nereikia net ne Guantanamo pavyzdžių, kad tai suprastume, ar ne, kad totali deprivacija yra kelias į beprotystę. Bet dalinė deprivacija, ir tai yra jokios abejonės ir psichologinės technikos, ir meditacinės technikos, tai yra nuolatinis savistabos pratimas, kuris leidžia suprasti procesus, kas su manim vyksta. Kas man turi daugiausiai įtakos, kokio pobūdžio ta įtaka, kaip aš galiu atsakyti įtakai. Ir šia prasme, tai be abejo, kūrėjams tai yra labai svarbu, nes kūrėjai yra tie, kurie šitą mūsų kūrybinę kraujo apykaitą paverčia savo vosne profesinė veikla. Kai jie labai aiškiai tai supranta ir jiems ta deprivacija dėl to yra kaip vienas iš esminių instrumentų, be jokios abejonės. Man tai yra labai svarbus momentas, tam tikra higiena, kuris mane sugražina prie mano artimų žmonių. Man vienatvė svarbi ir netgi sutikti savo artimiems žmonėms vienatvė arba tam tikrą jų pabuvimą su savimi. Labai labai toks fundamentalus dalykas, jeigu mes kalbam apie santykių, bet kokių santykių sveikatą. Kas įvyksta, kai tu pabūni vienas, viena vertus, sakau, čia mes kalbam dar apie tą profesinę pusę, ar ne, kad tau labai svarbu galbūt kaip rašytojui, kaip kūrėjui, kaip kažką mąstančiam žmogui turėti tos momentus. Čiurlionio gatvėje turiu tokią kontorą, kur galiu rašyti kažką ir kažką veikti, tokie mokslininkų namai yra. Ten yra nuostabus toks parkelis šalia. Aš žinu, būtent pabūti kitokioje labai paprastoje aplinkoje, ten yra observatorija, ten yra kažkokie medžiai gražus ir sparkelis ir tas vienatvės momentas yra netgi stebėjimas tų gamtinių elementų ir procesų, kurie vyksta aplink tave ir kurių tu nematai, ne kai dirbi, tu išjungi jį į tą aplinką, bet tu priešingai tam, kad tu kažkaip vėl pradėtum šviežiau žiūrėti tai, ką tu darai, tu išeini ir tu žiūri tos procesus, kažkas vabalus apsivertusius, besikapanojančius, varnas, kurios ten užsiima terorizmo viena kitos ir taip stebi ta, būtent tarsi visiškai tau nenaudingus tokius dalykus, nu, tarsi tiesiog nes sąlyčios su tavo gyvenime neturinčius dalykus. Ir tai labai padeda. Ne? Va, taip vienas dalykas, kai yra tu skaitai, kas tau įdomu, kuo tu domiesi. Aš labai tarsi mėgstu net 15 minučių stebėti tiesiog tai, kas vyksta. Ir tai labai kažkaip tas ištirpimas toje vietoje, kur tu esi, jis taip įdomiai veikia. Tu grįžti ir tavo kokybė keičiasi darbą to, ką tu darai. Tam reikia tokį nuolatinį ritmą. Ne visada taip išeina, bet netgi tom paprastom kasdienio darbo dienom, jeigu man pavyksta tokių turėti epizodų, jie yra labai svarbus. Ir platesnė prasme, vat aš jau dabar vat kultivuoju, kadangi turiu pabaiginėti vieną tokį didelį rašto darbą, tai irgi išvykstu kažkur, keliom dienom pasitraukiu net ir nuo buities ir nuo šeiminių rūpesčių. Po to grįžtu ir mėginu tą patį suteikti galimybę tiems, kurie yra mano šeimoje likusiems žmonėms. Tas kartais yra labai svarbu, o vienatvės tą paiešką. Rankas, kaip ir daugelis, išmokau plauti tik būdamas saugusio amžiaus per karantiną. Kitol jas nupildavau vandeniu ir muilu, ir liktai buvo gerai. COVID-u įsibėgėjant grėsmingomis instrukcijomis buvo parodyta nauja tiesa – ir trukmė, ir pirštų eiliškumas, ir net ritmas. Tai ko norėti apie žmogų, tiek mažai suprantu. Pavyzdžiui, negaliu vardinti, kiek čiuptuvų žmogus turi. Čiuptuvų, kuriais patiria pasaulį. Juk net ir akivaizdžios galūnės siunčia trumpąsias žinutes per smegenis. Patirdami pasaulį gauname tokį kiekį informacijos, kad darosi sunku ją įsisavinti ir išsijoti. Kaip sako Kristupas, esi nuolatos kuriamas, lyg paslankų plastilina, viskas formuoja mus. Kelionės, meilės ar idiotiškos žinutės Facebook'e. Terpės, kuriuose tarpstame, tai daro nepastebimai. Draugai lipdo, darbas tobulina, mokykla formuoja. Tad vėlgi, vienumas yra pauzė nuo viso to, įkvėpimas ir iškvėpimas. Vienumas yra iš esmės kvėpavimas. Tai bekvėpuodamas prisimeni ir kitus. Ir ne tik čia aš tos vienumos gviešiuosi. Aš turiu duoti ją ir kitiems, nelipti savo ego batais į kitus smėlio dėžę, jei jie to nenori. O čia jau gerokai sunkiau. Nepriklausoma kuratorė rašytoja Laima Kreivytė. Čia yra tokia nepasiekiama būsena, toks kaip įsivaizduojamas rojus, kad štai aš pagaliau baigsiu tuos nesibaigiančius darbus ir jau tada
aš turėsiu tą nuostabų laiką, kai galėsiu ilgai skaityti knygas, žiūrėti filmus arba tiesiog ilgai, ilgai vaikščioti kažkur miške, o jeigu tai vasara, tai maudytis ir panašiai, tai tokia vienatvė yra kaip ilgesys, bet jis nėra nepasiekiamas. Galvoju, kad jeigu žmonės tikrai labai norėtų, tai jie kaip ir visam kam paskirtų laiką tai vienumai. Arba išnaudotų iš tikrųjų, pavyzdžiui, ilgai vaikščiodami, tarkime, jau į šitą įrašą specialiai pėstute ir specialiai nesiklausiau jokių podcastų, jokios radijos, nieko. Ėjau, bandžiau pajusti miestą, pabūti su mintimis ir tai yra toks labai malonus pojūtis. Kažkaip galvoju, kad vienatvė mums reikalinga, nu, mes vis tiek atskiri esam. Nevaikštom susikabinę nei su geriausiais draugais, nei su mylimaisiais, nei su vaikais ir tėvais, nors kartais būna tokių konglomeratų. Bet mums, kai jau reikia pajausti, o kas mes esam, tai tada nu, turim išeiti tas savo dykumas. Kiekvienas vis dėlto turi taip mentaliai kažkur išeiti, atsiskirti, pagalvoti, o kuo aš esu kitokia. Kas tas žmogus yra, kuris vadinasi, pavyzdjui, Laima Kreivytė. Kas jai tokia, kas jai rūpi. Nes dažnai tas darbų įvykių srautas tiesiog nuneša. Tai manau, kad vienatvė yra nu, tiesiog būtina mum kaip kvepavimas, kaip įkvėpti, iškvėpti. Yra kažkokia galbūt socialinė fazė, bet paskui tu turi eiti, išsigryninti, išsivalyti. Ir na kaip, tai kažkokia gal poetų prabanga dar galėtų būti vienatvė. Nes nežinau, ar triukšme galėtų gimti kažkokie tokie gilesni, rimtesni tekstai. Man tai nėra kažkokio trūkumo požymis. Man kaip tik asocijuojasi su pilnatvė ir netgi su siekiamybė, su kažkokiu horizontu. Žiūri į horizontą ir taip lietai vedėkis ir tai yra kažkaip tu ramini savo sielą. Ir aš galvoju, tas vat, vienatmės momentas yra saviterapija. Bet kai sakai saviterapiją, tai tada pradedi galvot, kad tai būtinai turi būti kažkokios traumos, o vis dėlto nesinorėtų apibrėžinėti ir apsibrėžinėti per traumas. Tiesiog aš galvoju, kad vienatvė yra svarbi, būtina, reikalinga ir iš tikrųjų gal mes per mažai netgi apie tai galvojam ir kalbam. Nes yra tokia sėkmės visuomenė ir dirbkit, greitai padarykit rezultatus, čia to jau pat mum pateikite. Kuo toliau, to labiau man patinka tokie žmonės, kurie nepasirašo tai sėkmei arba kažką, ko tu tarsi turėtum siekti. O gal tu norėtum užimti kažkokį postą? O tu žinokite, nenorėčiau. O gal tu norėtum eiti į politiką? Nu, nenorėčiau. Labai man patinka būti nenaudinga ir patinka nenaudingi dalykai. Menas yra visiškai nenaudingas ir dėl to jisai toks yra malonus ir dėl to taip smagu kokį meną kurti, todėl kad, nu, žinai, kad tu darai dalykus, kurių praktiškai niekam nereikia ir tikrai pasaulis nenumirs be kažkokių tai meno kūrinių, kad ir kaip visi liūdės ir graudinsis, bet iš tikrųjų nenumirs. Man įdomiausia, dabar tik nenorėčiau skambėti kaip kokia sąmokslo teorija ar ten ezoterika, bet vis tiek įdomus yra dalykai, kaip mūsų aplinka ir mes esame susiję ne tik tai gyvoji aplinka, bet ir ta daiktiška, ta kultūrinė, ką mes patys pasigaminom ir kaip kažkokie, pavyzdžiui, elektriniai prietaisai arba nu, kažkokie daiktai reaguoja į mūsų tokias katastrofiškas dvasinės būsenas. Tai ne kartą esu savo gyvenime patyrusi, kad na, jeigu jau pati esu kažkokioj sudėtingoj padėty, man viskas krenta, ten galvas kyla, tai žiūrėk dar prie visko, koks nors kietasis diskas sulūžta. Nu ir ne tik pas mane, bet ir pas kitus žmonės taip yra nutikę. Ir aš nenoriu čia mistifikuoti, bet aš galvoju, kad na gal mes vis tiek kažkokiais tais elektriniais, dar kažkokiais impulsais, ar šiaip, ar tiesiog kažkas atsitinka su to, kad mes tiek esame įsiutę, ar kažkas mūsų destruktyvaus vyksta, kad mes sugebame net tą aplinką aplinkui laužyti. Čia aš pasakysiu tokį mėgstamą pavyzdėlį, kurį net nežinau, kur išgirdau, kad buvo tokie du augalėliai visiškai identiški ir vieną augalėlį visą laiką gyrė, koks tu fainas, koks gražus, toksai geras augalėlis. O kita visą laiką plūdo visaip kaip ir po kažkiek laiko tas, kuris buvo plūstamas, jisai ten susigūžė, vos nenuvyto, gal ir nuvyto, o tas ten išbujojo ir taip toliau. Tai čia skamba juokingai, bet jeigu tai tiesa, o man kažkaip panašu į tiesą, tai jeigu net kažkokie augalai gyvoji gamta reaguoja, jau nekalbant tada apie gyvūnus žmonės,
gal net ir ta daiktiška aplinka, tai čia tas harmonizavimas, jis yra tiesiog būtinas turbūt kaip higiena, atsikėliai, išsivalydantis, turbūt reikia vis dėlto sugebėti rasti tą laiką, nes paskui jau pasieki tokį laipsnį, kad tada tave išjungia kažkas. Nėra lengva, bet stengiuosi. Iš tikrųjų stengiuosi. Ir iš tikrųjų branginu žmonės, kurie kartu su manim, kaip sakant, pasirašo. Aš tokia spontaniškai esu, galiu aš tai pakelti, einam kažkur. Tai nelabai daug yra tokių, kurie tą pačią sekundę einam. Pagaliau mes visi planuojam ir aš planuoju, bet labai džiaugiuosi, kad tokių vis dėlto žmonių yra ir pakeleivingi, tokius labai vertinu draugus, kurie gali su manim va, taip spontaniškai kažkur išeiti. Štai dar vienas balsas už vienatvę kaip pabėgimą į save, bet Laima pasako daug geriau. Vienumas tai vaikščiojimas į savas dykumas. Būtent dykumas, o ne vešlės Amazonės džiunglės. Nes atsidūręs vienas nebūtinai iškart imi savimi žavėtis. Nesuskaičiuočiau, kiek čaižių saviplakos rykščių kasdien į save paleidžiu. Būna labai nepatinku sau, būna esu visai pakenčiamas. Bet į tave nusispjovusi sėkmės visuomenė reikalauja užimtumo. Supras, kuo žmogau esi mažiau vienas, kuo labiau socialus ir matomas, tuo esi labiau pavykęs. Ir kuo labiau pasisveikinęs su kurį laiką nematytų bičiuliu, imidėjuoti, kaip neturiu laiko niekam, nieko nespėji, o jau apie laiką tai jau iš vis geriau patilėsi, tuo pagal dabartį esi labesnis laimėtojas. Štai kur sėkminguolis. Visi bėga, visi padusia ir jiems labai nepatinka, jie ilgiesi neprogramiškai. Nori suerzinti tuos, kurie paklausia, kaip sekasi, kaip tu? Pasakyk, kad sekasi žiauriai gerai. Pinigų į valias, mėgaujasi gyvenimas, jis sveikas, mylimas, daug skaitai, nuolat keliauja ir kasdien praleidi kelias malones valandas su savimi. Viskas, tavo pašnekovas užvirs iš pavydo ir tavęs ims vengti. Sėkmės visuomenė nepatinka kitokie. Sėkmės visuomenė netoleruoja švaistūnų, neefektyvių žmonių. Todėl jį kiekvieną akimirką užima save keliais veiksmais vienu metu. Gamina valgyti ir žiūri filmą, bėgioja ir klausosi tinklalaidžių, vakarieniauja su mylimaja ir pingpongina žinutėmis su trimis draugais. Čia pasakysiu, kad jei jau darote du darbus vienu metu, tikiuosi, kad tai būtent šis epizodas jūsų ausyse. Būkite nenaudingi, linki Laima. Aš nemažai viešai kalbu apie kūrybingumą. Ir viena iš sąlygų jam yra leidimas savo nepasiekti nieko, nenuveikti reikalo, benzinėti ir nesigraužti. Vienumas leidžia tą prabangą. Poetas Aidas Marčėnas. Pozityvaus apie vienatvę, na, ką galima pasakyti, kokį nors citatą iš savo eilėraščio. Pavyzdžiui, vienas niekad nesu, su manim visada abejonė ir tuštuma galvoje pilna žodžių. Sunku ką pozityvaus apie vienatvę pasakyti, kadangi, na, žinom, kas nutiko Jėzui Kristui. Dykumoje 40 dienų būnant gundimai kokie Šventam Antanui ar Būdai, na dar ne Būdai, o Sidkartai Gautamai po Bodhi medžiu, kai sėdėjo, atėjo demonas Mara. Žmogui turbūt su vienatve yra sunku, kad jam tenka susidurti su savimi. Ir tas aš ateinu dažniausiai ne pačiu gražiausiu pavidalu. Ir žmogui sunku žiūrėti į bedugnę, kuri yra jame. Jeigu ilgai žiūrėsi į bedugnę, tai galim išsikraustyti iš proto, kaip Nyčia išsikraustė. Na? Bet tai dar baisiau, kad dažno žmogaus bedugnė labai sekli ir jisai mato dugną. Tad pasidaro turbūt dar baisiau. Na, o turbūt vienatvė yra dviejų rūšių. Viena yra, kada tu pasirenkiesi, ir kita yra, kada tiksliau aplinkybės, ji ta vienatvė tave renkasi. Ir šita turbūt, aš tos nesu patyręs. Aš esu patyręs tą vienatvę, kurią renkuosi pats dažniausiai. Ir turbūt, nežinau, ar buvo ilgiau nei mėnų. Negu aš, kaip aš, toks periodas, kad aš būčiau vienas. Ir jau iš to galima, pavyzdžiui, visokiausių patirčių. Netai paprasta su savim būti. Poetas visada turės ką išvalgaus pasakyti apie vienumą. Bet kodėl tik kuriančiųjų tas vienumas negazina? Gal ir tinkuotoje pardavėjas vadybininkai gali susitikti su savimi? Taip, save sutikti baugoka, nesvarbu, kas esi, koks įrankis tave maitina. Gali savo nepatikti, gali nustepti, koks savo nuobodus esi. Gali suprasti, kad su savimi nenorėtum išgerti kavos, gali pasirodyti, kad esi nelyg suktas politikas, apgaudinėjai pat save.
Drįstu spėti, kad tai kartu ir laiko klausimas. Pirmas pasimatymas su savimi, antras, devintas, žiūrėk, darosi šviesiau akise. Mums paduodami modeliai, kuriuose turime būti laimingi ir užtrunkame begalę laiko, o kartais jo net pritrūkstame, kol susivokiame, kas mums išties groja, kas skirta mums, tik mums. Instagramo klounada sako, kad jei pavyzdžiui ketini susilaukti vaiko, būtina fiksuoti ir renginiais paversti kiekvieną žingsnį, kiekvieną akimirką, nes viskas gali būti įdarbinta. Svetimi žmonės, kurie tai stebės, gali būti parduoti reklamdaviams. Bet greičiausiai tai nėra kas daro mus laimingais. Galbūt mums tiktų savus gyvenimus pasilaikyti savo, iš kur tai sužinosi, jei su savimi nepasikalbėsi. Nebijok savo begalybės Aidžiu Marčėnui ir kažkiek Whitmanui. Poetas ir vertėjas Marius Burokas. Likęs vienas, tu vis tiek turi savotišką akistatą su savim ir visi tie kai kurie klausimai nepatogus, kuriuos tu nustumi kažkur tai, nes į pasąmonę arba į sąmonės gilumą jie tada išlenda ir tu juos nori, nenori, turi ne tai, kad atsakyti, bet bent jau kažkaip svarstyti, tada pradedi. Mūsų laikas toks, kad nespėjai pagalvoti apskritai apie nieką. Lakstai nuo vieno reikalo iki kito ir kažką giliau apmastyti arba bent jau susivokti, kas tu esi ir ką darai, tai to laiko visiškai nėra. Ir likęs vienas iš esmės ir atsiduris akistatoj su tais klausimais, tai ne visiems tai patinka. O tu jų nenukiši tada jau, nes ypač jeigu lieki be jokių elektroninių tam priemonių, be telefono arba be kompiuterio, nes šiais laikais žmogus, kuris lieka vienas šiaip kambute, tai jis nebūtinai yra vienas, dažniausiai nėra vienas. Groja muzika, yra telefonas, yra internetas, yra televizorius galų gale, kuris iš vis yra vietoje akvariumo pas daug namie, tik tiek atšneka garsiai. Ir tas dalykas yra tas savotiškas triukšmo, ne triukšmo, o minčių slopintuvas, iš visiems mąstymo slopintuvas ir visų tų tokių procesų. Tai dabar visas tas judėjimas išvažiuoti kažkur viską palikus, visi retrytai ir panašus dalykai yra vien dėl to, kad priversti save pasilikti vienam, nes kartais reikia. Nes didžioji dalis ir psichologinių problemų iš esmės mano galva dėl to, kad nu, kažkaip nepasilieki vienas. Man pavyzdžiui, irgi trūksta to pabuvimo vienam, nes tiesiog tai ir labai kerta bent jau rašančiam arba kažką darančiam žmogui per produktyvumą ir apskritai per kokybę tekstų, nes tada nes negali susikaupti ir išgrįdinti to, ką tu norėtum parašyti, tai galima aišku pakeisti tą dalyką vaikščiojimo, aš taip ir darau dažniausiai, nes dalis tekstų susidėlioja einant, nu, žingsnio, ir tada ir tekstai yra žingsnio ritmas iš esmės toks savotiškas eilėraštį. Tai taip galima pakeisti. Ir šiaip yra vaikščiojimas, mano galvo yra viena, vaikščiojimas vienam yra viena geriausia vienatvės formų, nes jis yra iš dalies toks paprastai žmogus įderina su mąstymo greičiu ir su tam tikrais ten tos mąstymo posūkiais, jeigu galvoji apie vieną, eini kažkur kitur, nes aplinka ta veikia tavo mąstymą, iš esmės ta psichogeografijos reikalas, tai čia toks, kai turi savo mėgstamus maršrutus, kai pritaikai savo gyvenimą prie maršrutų ir maršrutai keičia dar galų gale tavo mąstymą ir gyvenimo būdą, šitie dalykai yra baisiai įdomus ir jie tarpusavį sąveikauja. Kaip tą vienumą iššaukti, kai vos gavę sekundę pertraukai išsitraukėme išmaniuosius, mūsų skaitmeninius protezus, žinių ir pramogų šaltinius, gerokai už fizinę realybę įdomesnius ekranus, o dabar dar ir mąstymo mašinas, jei pripažinsime dirbtinio intelekto sugebėjimus. Marius sako, eik pasivaikščioti žmogau. Ėjimas ir mintys dera, žingsnių lėtumas ir ritmiškumas tinka sakiniams formuotis. Aš pats mėgstu prabėgti rimtų bėgikų matavimų labai kuklų atstumą, per kurį valausi galvą ir kažką galvoju, bet išties mintys laksto, nesiklyjuoja, tik kas išlieka. Ėjimas, kurio gyvenime turiu gerokai per mažai, labiau tinka pasinerti į save. Tad išėkime be ausinių su paliktu namuose išmaniuoju, nors ir šiukšlių išnešti. Eidami tikėtina ne kartą susitiksime save. Ar kažką panašaus. Psichologė Aurelija Auškalnytė. Pastebėdama, kad šitas klausimas jau turi tą vat, teiginį, kad nemokėti būti vienam arba nebūti ilgą laiką vienam yra kažkas blogo savaime. Aš nemanau, kad tai yra blogo. Žmogus yra toksai socialinis gyvūnas, kuriam nuolatos reikia būti su kitais žmonėm ir vienatvė yra baisi rizikas fiziniai sveikatai. Taigi palyginama ten 3-4 cigaretės per dieną yra geriau negu jaustis vienišam.
Tai čia nereikia iškelti tos vertybės, kad žmogus vienas kaip toks būdas sėdintis ir jau čia pats geriausias būdas egzistuoti. Čia yra baisus gyvenimas mano. Aš nenorėčiau būti kažkokiu tokiu vienišium būda. Bet čia galima kalbėti ir apie tai, kad kartais mes šlamštu užkemšam tą laiką. Nes jeigu tai yra kokybiškai su kitais praleistas laikas, tai kam man tos vienatvės labai tiek daug reikia? Žmogau, kuris ieško konfliktų laidoje, daugų daugiausiai rasi konfliktus su savimi. Mano kviestieji balsai smarkiai gynė vienumą kaip svarbų dėmenį, kaip slaptą ingredientą, apie kurį visi žino, bet apsimeta, kad nekalba. Aurelija tuo tarpu stabdo mano užsidegimą, logiškai suabejodama, ar kiekvienam tos vienumos reikia. Socialus gyvūnas turi būti socialus. Ji siūlo apversti problemą, kalbėti ne apie įeigą. Aš čia trumpai įsiterpsiu paaiškindamas. Įeigos, kurią verčiu iš angliško input, terminas reiškia, kad mes esame nuolatinėme informacinėme apšaudime. Skaitome knygą, įeina. Gauname elektrinį laišką, įeina. Klausomės radio, įeina. Įsitraukiame telefoną, o dieve kaip įeina. Ir tos neįeigos akimirkos modernybė yra retos, tačiau svarbios savęs turėjimui. Grįžkime prie dvejonės ir pasiūlymo įeigos problemą keisti išeigos iššūkiu. Susiturėti, nepulti skleisti bet kokios patirties. Užsičiaupti, nerėkti, nekomentuoti. Palaukti ir nusiraminti. Nesusiturėjimą yra vertybė. Greičiausiai susilaikyti sunku, nes esame įtikinti skleisti savo nuomonę, kitaip būsime tik pasyvios anketos atsitinkle. Kitaip tariant, negyvi. Vienauma šiuo atveju galėtų būti susilaikymo būsena. Neklikiu, o mastau. Nereumoju, o gromuluoju. Ir tada, kai subrestu, apsireiškiu. Vertėja Rūta Joninaitė. Ne, tai aš nesu viena dirbdama. Aš nesu vienumoj, aš esu su kitu. Vis tiek aš esu su tuo, kurio mintį, jausmą, nuotaiką turiu perteikti. Tai yra tam tikras bendravimas irgi. Tai būtent išmokti, mylėti, išmokti joje būti, specialiai jos ieškoti, nes šiaip tai greičiau yra būtent tas buvimas mums įprastas, tiesiog įprastas, su kažkuo, buvimas su kažkuo. Arba kažkur kitur, o ne savyje. Nežinau, galbūt jeigu taip visiškai išsigrindinti ir likti tik su savim, visai, tai gal baisoka. Gal paaiškės, kad ten yra niekas. Gal dėl to žmogus bėga į visokius kontaktus įvairiom prasmėm. Labai jau aišku, kad nepatiksi, bet kas tas aš iš viso yra, su kuo čia man būti. Tai va, tai gal visiškai natūralu, kad tu ieškai kažkokio pasipildymo. Man labai gerai vienai. Galbūt tai irgi va, ta mūsų profesija uždeda tą. Pavyzdžiui, jeigu aš vaikštau po mišką, labai mėgstu mišką, tai aš nežinau, ar ten aš su savimi, ar aš ten su tais lapeliais, paukščių balsais, samanomis, kvapais kažkokiais tai. Ar su savimi? Nu, ką reiškia su savimi? Nežinau, netgi. Ir va, sakykime, vaikščiot vienai po mišką, man po mišką vaikščiot labiausiai patinka vienai. Arba net ir namuose būt vienai. Bet ar aš tada būtinai būnu su savimi? Dažniausia tai ne. Su kažkokiais, žodžiu, kažkokiais kontaktuoju su kažkuo. Man jisai duoda atvanką. Bet kad aš eičiau tam, kad kažką sumastyčiau, su tokiu tikslu, tai ne. Ir Nyčia yra sakęs, yra tokia jo frazė, nepasitikėk nei viena mintim, kuri gimė sėdint. Jis irgi buvo didelis vaikštūnas. Ir yra taip, kad, pavyzdžiui, sėdi prie savo darbo ir kažkurio momentu, aišku, dėl to, kad užstrigai, tu turi pašokti, prieit prie lango, aš, pavyzdžiui, pro langą matau Vilniaus stogus ir paganyt akis tenai. Jeigu ir neturi laiko tuo momentu išeit pasivaikščiot, tai vis tiek atitrūkti ir nežinau vėlgi, ar aš tada būnu su savim ar su Vilniaus stogais. Mastau, taigi esu, sakė vienas garsus reperis, o gal atvirutė, o gal memas arba darbo skelbimas. Rūta byloja, mastau, taigi esu ne viena. Jei galvoju, tai jau apgyvendinu kažką su savimi. Su kažkuo diskutuoju, pykstu, flirtuoju, galvoje visuomet vyksta ne vienas gyvenimas. Ir visgi galvoje, viduje, tyloje. Man skirtumas matosi. Sutinku, kad galva yra begalinis bendrabutis su bendra virtuve, tačiau kartais tas virimas savo sultis yra sveikas. Ir dar man gražu žodis atvanga.
Gal tai ji leidžia pajausti ryšį su savimi, nusiraminti, kad šalia savęs irgi gali būti gera. Režisierius Ignas Jonynas. Kai vienas, tai tu mažiausiai būni vienišas. Vienišumas yra atvirkščiai, yra tada, kada tu su visais turi daryti. Ir kai tave visi laukia, nu, tai ką pasakysi? Tiksi laikrodis, kameros įjungtos, nu, ir tada didžioji vienatvė ateina. Tu supranti, kad tu vienas esi. Kad tau reikės visą tai kažkur tai padėti, kažkaip išspręsti. Rašyti yra ne vienas. Rašai, su personažais aplink tave pilna visko. Ten kaip tik tu esi ne vienišas. Rašyti yra malonumas. Ten tu aplink tave knipžda idėjos, autorystės, personažai, istorijos. O vat jau kada ateini kurti su žmonėm, tada tikroji vienatvė, kurie pasidaro. Ir galiausiai tu pats su kūriniu tampi, kada esi jau pabaigtas, esi žiauriai vienišas. Aš manau, kad čia yra panašu, kaip vaikai užaugo, kada tu reikia atsiskirti su jais. Kada supranti, kad tu jau viskas jau jiems nebesi toks reikalingas. Tada didžioji vienatvė, dėl ko aš manau, kad daug kas tokias krizės turi žmogiškas, kada vaikai užauga ir tampa savarankiški. Su kūriniu lygiai taip pat aš manau. Jis tampa savarankiškas, kartais tai būna skausmingai. Man vienas kolega pasako, kaip jisai buvo narkotiniai kelioniai džiunglės ir ten kažkokius klausimus savo sprendė. Ir jis atėjo susitikti su savimi, atėjo berniukas tas. Jis pats vaikystė, paėmė už rankos ir nusivedė. Jis liūma ten nepasakojo nieko, kas ten buvo, bet aš manau, kad tai... Mes kažkada su Rolandu Kazlu repetavom spektaklį, sakom, blogiausias filmas, kurį tu gali pasižiūrėti, tai po tavo mirties, kai sėdės visi tavo pažįstami ir rodys tavo tikrai tave ekrane. Žmogus, kuris yra taikoj su savim ir gali būti su savim tokiu, koks yra tai akimirka, yra laimingas žmogus. Jeigu tu negali savęs pakęsti ir būti su savimi, nu, tai galima įsivaizduoti, koks tu nelaimingas esi iš tikrųjų. Aš negalėčiau pasakyti nei to. Aš matyti, aš kažkai tarpukelyje esu, bet man atrodo, kad mokėt priimti save toks, koks esi ir nebijot savęs ir nesišlikšties savimi arba nesižavėt savimi. Visą tai yra tokių išmintingų žmonių turbūt. Daug mačiusių, daug nugyvenusių, daug nurimusių. Nurimti ir būti su savim sunkiausia turbūt. Tada gali jau ir nebekurti. Nes kuri turbūt tada, kada dar nesitaikoja su savim. Nušvitimai būna tokie paprasti. Vienas esi mažiau vienas, nei kai tave supat ne tie žmonės. Daug yra labiau vieniša nei vienas. Tai neįmanoma matematikoje, bet įmanoma galvoje. Kiek kartų būdamas kažkokioje kompanijoje pridengiu savo totalų nuobodžiavimą ekranu, esą ten reikalai, kuriuos tušti jau reikia patinkuoti. Kažkas dega, kažkas svarbaus. Bet aš blefuoju, nieko ten svarbaus nėra. Aš tiesiog pagaunu save žiovojantį, tiek burna, tiek mintimis. Man kartais labai nuobodu su žmonėmis. Aš jaučiuosi siaubingai nuobodus jiems. Tai dažniausiai nutinka, kai esu ne ten, nesu tais, kai aplinkybės neleidžia susitelti į vieną žmogų. Ir turiu taukšti vieno sakinio ilgio pastebėjimus apie nieką, apie orelį, gėrimėlį, aplinkėlį. Siaubas. O juk tą laiką gali be gėdos praleisti su savimi. Taip ir pasakyti, atsiprašau, aš einu pabūti vienas. Ir aišku, kitą dieną perskaityti portaluose, kad įžulus vyras pareiškė norą pabūti su savimi pačiame svarbaus renginio įkarštyje. Apmastau tą Igno draugą, kuris susitiko su savimi. Bandau vizualizuoti situaciją, kurioje save sutinku kaip atskirą asmenį. Koks aš? Neugi toks pats aukštas. Ir kas mus beje vaidins filmuose apie save? Aš tikiuosi, kad Bredas Pitas ar Šalys Teron, bet greičiausiai toks filmas keliautų tiesiai į YouTube ar dar blogiau TikTok, kur pražūtų niekieno nepamatytas. Mes savo filmus kūrėme kasdien. Atrodo, kad absoliučiai daugumai jie nėra itin įdomus. Kur kas įdomiau gyvena kiti. Va kitų filmai tai rimtas reikalas. Visada tie kiti. Bet tu pats esi gana įdomus. Reikia tik kantrybės. Meno kuratorius Valentinas Klimašauskas. Aš asmeniškai mėgstu būti vienas, bet kažkuria prasme, būdamas vienas, niekada nesi vienas. Aš jau tampu tuo juokingu žmogumi, kuris kalbasi su įsivaizduojamais kitais žmonėmis. Tai vienas nelabai būni. Čia klausimas yra, kiek žmogus yra savipakankamas. Jeigu ta prasme kvestionuoti tą pačią vienatvės idėją, turbūt dabar ir tarp yra populiari, ar ne, vyraujanti, turbūt filosofinė
mąstymo kryptis apie žmogų, kaip apie, kad žmogus yra daugiau lyg žmogus, vienamas post-antropocentrizmas, kad žmogus niekada nebuvo žmogus, kad mes ten turime trilijonus mikroorganizmų savyje ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tuo pačiu metu, galvojant turbūt apie būtį ir apie savo kažkokį tai galbūt galimą, kaip tam tikro subjekto autentiškumą, tai iškyra klausimas, kas mes esame, kas yra, kur baigėsi tas mūsų savitumas, kuo mes tą savitumą grindžiame. Tai, pavyzdžiui, dabar mes naudojame kalbą bendraudami ir turbūt dauguma mūsų ir su savimi bendrauja naudodami kalbą ir kalba visada yra jau kažkoks irgi kitas bendras sukurtas kultūrinis produktas. Tai ta prasme, būti iki galo kažkas savimi, tokiu išgrynintu ir uždaru, turbūt neįmanoma. Ir aš kaip suprantu kažkokių praktikų ar ne, kurias praktikuoja įvairius vienuoliai, bet tos praktikos, meditacinės praktikos, kaip tik ir būtent kalba apie tam tikrą susiliejimą su aplinka. Tai net ir pakankamai radikalios formos buvimo savimi arba ribų tarp ego ir pasaulio trinimo vis tiek yra susijęs su susiliejimu, labai kad atskirtimi. Valentinas primena apie savipakankamumą. Ilgą, bet itin taiklų žodį. Jis yra atsakymas, kuomet klausi, kada vienas yra gerai, arba kada žinai, kad pabuvai. Savipakankamas, savęs užtenkantis, nei persisotinės, nei tuščiai geidžiantis. Laimingas, koks yra, nebaigštų savo ir išoriniam pasauliui. Ir dar autentiškas. Ne kitų susapnuotas, ne nuo kitų nusižiūrėtas. Kai niekas negali užteršti, gali savimi džiaugtis. Kažką įspūdingo visgi atrakinai. Kiek klausimų? Kiek klaidžiojimo, nes su gyvenimą su savimi pasiekti kosmiškai sunku, juk nuo gimimo esame mokami pritapti, susilieti, pataikyti į ritmą. Mūsų socialiniai vaidmenys įpareigoja, mūsų instinktyvus noras būti su kitais ir tarp kitų lemia, kad vietos savo nelieka. Ir tada skauda, nors dažnas nežino kodėl. Suvokiu štai ką, nei vienas nesijaus kaltu, kad neleidžia tau daryti, ko tu nori. Nesvarbu, ar tai mezgimas, ar nauja idėjų imperija, sielos tvarkymas, o gal tiesiog abejingas poilsis. Žinoma, absoliutus atsiribojimas neįmanomas. Mes ekstremaliausiu atveju, net visiškame vakume, girdime savo kraujotaką. Tai paaiškėjo vieno garsinio eksperimentinio metu, kai iš vakumavos patalpą tyrėmėjai nedrąsiai pakėlė ranką ir paklausė atsiprašau, o kodėl aš vis tiek girdžiu kažkokį tvinksėjimą. Pasirodo tai mūsų kraujotaka. Genialusis John Cage net kūrinį 4 minutės 33 sekundės apie tai parašė. Tyla neįmanoma mokė jis ir pasiuntė orchestrą imti instrumentus bei 4 minutes su puse nieko negroti. Nesigavo. Kažkas iš žiūrovų koščiojo, bruzdėjo kėdėse. Beje, ar pastebėjote, kad vos tik stoja tyla, tuo įlenda visi krenkštimai ir kosuliai. Mūsų kūnai tarsi nerimauja. Aš čia, sako jie kosidami. Taigi niekada nesame totalioje tyloje. Be to vaizduoti ir atmintis pasilikusius savo pačių kompanijoje tučtojau įveiklina. Iš kurgi kitaip gimtų dauguma kvailybių. Žmogus negali ramiai pasidėti kambaryje, iš ten ir visos jo bėdos atsiduso Paskalis. Vis tiek, tegul ir žymiai ilgesniu lankstu grįžtame prie to paties – mokėjimo, pakęsti save, sugyventi, būti savi patenkintu. Mano adoruojama poetė Louise Gliuk rašo, kad žmonėms reikia išmokti tamsą ir tylą mylėti. Ir čia ne apie depresiją. Aš čia perskaitau vienumos nebaimę ir tvirtai sakau, esu už protarpinę vienumą. Susiderinimas su savimi. Net galvoju, kad gal dozuotas vienumos išsipildymas lemia ir vienišumo nustumimą. Pabūni vienas, tada lengviau būti su kitais. Juk ne vienas kūrinys mus mokė, kad vienišiausias pasijauti ne miškais izoliuotame vienkėmyje, o triukšmingoje svetimųjų minioje. Ta minė ir mano pašnekovai. Matote, kokius gerus parinkau? Be visa ko, tas aš juk taip mėgsta pasigirti. Tai buvo bandymai suprasti žmogų. Šiandienos epizodas vadinasi Žmogus ir vienuma. Susitiksime po savaitės. Žmogau, ačiū, kad klausėsi. Nesustok klausinėti.